Statistika žiauri. Jei žmogui yra 65 metai ir toks žmogus paslysta ar dėl kitų priežasčių nugriūva bei susilaužo klubakaulį, pagal skirtingus tyrimus yra tarp 30 ir 40% tikimybė, kad toks žmogus po 1 metų jau bus miręs. Kas padeda užbėgti tam už akių? Išties daug gyvensenos veiksnių, bet stipriausias jų jėgos treniruotė. Būtent jėgos treniruotė labai stipriai padeda gerinti ne tik raumenų, bet ir kaulų būklę, o taip pat pusiausvyrą, koordinaciją, galingumą ir kitus dalykus, kas savo ruožtu užmaišo tokį kokteilį, dėl kurio ši ankstyvos mirties rizika drastiškai sumažėja. Kartais girdžiu, kad gal jau vėlu ar pernelyg nepatogu pradėti, bet štai tau kitų klinikinių tyrimų rezultatai. Net tarp 60 ir 70 metų moterys per 12 savaičių sugebėjo reikšmingai padidinti savo jėgą ir net raumeninę masę. O tai yra vieni svarbiausių ilgamžiškumo rodiklių. Ką tai reiškia? Pradėti niekada ne per vėlu. Vis tik, jei nenori nereikalingos rizikos, pradėk jau dabar. Ir aš nekalbu, kad būtinai turi laužyti štangą salėje. Jėgos treniruotė gali puikiai prasidėti ir namudinėmis sąlygom. Neignoruok šio fakto, jei nori išlikti pajėgus ir tvirtas visą gyvenimą. Beje, padarytum gerą darbą pasidalindamas šio video su tais, kurie tau rūpi ir jiems būtų naudinga tai išgirsti. Ačiū už tai.